Labai labai patenkintas, kad antra pergalė, nes po pirmų dviejų oficialių rungtynių Prienuose ir su rumūnais buvo nuotaika tikrai nekokia. Tikrai kažkas šiandien visai kita komanda. Vėl praleista nedaug taškų ir galiu tikrai, čia visi galvo prieš rungtynės, kad aš paverkiau, kad žaidėjai kažkokį traumuoti, bet tikrai aš tikrai galiu ačiū pasakyti Laksą, žaidžia su šitą įskilusiu šonkauliu. Šulskis yra įtrūkęs raumuo per Siderevičių žaidžia su įtvaru, nes išėjęs petis. Tai aš sakau, ačiū vyram už pergalę. Tikrai šaunoliai. Sūnų dar labiau mylit po šitų rungtynių spėjimų. Aš sūnus labai gerai, ypač pirmą pusę patraukė labai gerai, tikrai. Aš galvoju, kad vis tiek vienas žmogus niekada negali laimėti. Sakau, šiandien laimėjo komanda, šiandien visiems kritikams, kurie šnekėjo, parodė į Valeiką, kad jis tikrai gali žaisti. Tai labai svarbu, labai svarbu. Sūnau žaidimas nugarai krepšiai atrodo dar patobulintas. Dirbo Edvinas daug ties šito? Visumoje vis tiek, aš manau, žinot, visos komandos prieš mumi žaisdamos supranta, kad reikia, kad prieš jį reiškia reikia didesnį žmogų, bet dar mes, kaip sakant, to dalyko labai neištobulinę, nes kai Edvina didesnis, tai atsiranda trečias numeris su mažesniu. Tai aišku, ten su tokiu Žalgiriu, su Vilkais, gal su stipresnėm komandom yra sunku, nes tie ir antri numeriai yra dideli, bet vis tiek aš, viskas gerai. Dar įdomu paklausti, kokia su Xavieru Teimsu situacija? Išvažiavo į Ameriką ar grįš ar ne? Čia kaip jūs kiek žinau, tiek aš tiek žinau. Ką apie Vilkus trenerį galvojat? Nu ką, Vilkai, jų kuo toliau, tuo daugiau miškuose. Nes tai reikia naikinti. Labas vakaras, turim pasveikinti Jonavą su pergale. Labai prastos rungtynės, polime 4 keliniai, o gynyboje pirmi 2. Tai niekaip negalėjome susikabinti rungtynės. Jeigu ne vienas dalykas kažkuris kliūdė, kaip sakiau, ten, tarkim gynyba pradžioj, Tai ir gale, atrodo, tos atakas sustabdom, bet polime susikurti nieko laisvo negalėjom. Pergudravo treneris mane ir niekaip neradom vaistų, kaip susikurti metimų. Jeigu tik vienas žmogus iš komandos įmeta tritaškius, tai tikrai išpildymas derinių, nes tikrai turim derinių ne vieną ir ne du ant metikų. Reiškis neveikia ir turim dirbti, nes daugumą komandų dabar taip ir darys. Žagrės turėjo neblogą pirmą pusę, bet ketvirtam kėlinį lemiamų minutėm praktiškai nerungtyniavo. Kodėl toks sprendimas buvo? Turim mini traumą, nes jautė gerai jau prieš rungtynės. Tai yra vienas dalykas, bet tikrai gerai išėjo pirmą pusę. Antroji pusė matėm pavargo ir keli sprendimai iš karto davė signalą, kad yra pavargęs. Tikrai per tas 6 dienas sužaidėm, per 7 dienas 3 rungtynės. Manau, kad vėlgi čia ir mano kaltė, kad reikėjo daugiau parotuoti, gal net ir pirmoji pusėje, bet kadangi jo laikėsi žaidimas pirmoji pusėje, atrodo išimsi jį, neturim net jokio ginklo polime. Tai vienu momentu Petrilevičius patempė, tai iškart Žagarui davėm palisėti, suprasdami, kad per Paulių galim žaisti, bet kitų žaidėjų indėlio taip šiandien pritrūko. Su varžovų gynėjo Edvino Šeškaus žaidimu baudos aikštelėje sunku tvarkytis panašu jau ne tik tai gynėjams, bet ir aukštesniems krepšininkams, kaip Marcinkevičius ar net Lambrechtas. Kaip jūs vertinat tokį varžovų ginklą, ar čia jūsų gynyba prieš jį neveikė, ar varžovams jums gal netikėtumas kažkoks buvo aukštaūgiams? Nebuvo netikėtumas. Labiausiai siutino ne tai, kad ten apžaidžia Justą, tarkim, vienas prieš vieną ir metą sunku metimą, tai mes nenorėjom šiandieną dvigubinti, mes norėjom stovėti vienas prieš vieną. Ir kaip ir yra tų sunkių metimų, kur Gareto tarkim metimą iš toli, mes rizikavome, mes prisėmėm tą riziką. Bet buvo momentų, kai yra Justas aikštelė, mes nesusikalbam gynyboje pirminiai stadijoje ir mūsų mažiukas, pirmas arba antras numeris, paima Edviną dengti. Tai va čia dėl to labiausiai pykstam, kur jeigu taip žiūrint skautingą Jonavos komandos, yra labai išreikšti žmonės, ką jie daro. Ten, jeigu Laksa yra metikas, tai tu žinai, kad jis yra metikas, jis nieko daugiau beveik nedaro. O Edvinas, žinom, kad žaidžia po krepšiu, jis nežaidė daug tų pick and roll ar nemeta iš stagerio ten tų metimų. Tai va, tikrai tas žaidybinis planas, bet sakau, čia yra mano
akmuo į mano daržą, tikrai po rungtynių su Juventusu mes nenuteikėm, nepadarėm, nesudėliom komandos, kad šiandien galėtume mesti rimtesnį iššūkį. Tikrai Jonava šiandien kontroliavo visas rungtynės. Kiek Darylą Duala muša iš vėžių, turint omeny, kad ir šiaip jis nėra geras metikas iš toli? Tai, kad dar ir varžovai demonstratyviai nusisuka jam metant tritaškius, taip psichologiškai veikia žaidėja? Aš manau, kad kažkiek gal ir veikia jam 18 metų, tai aš manau, kad jį daug kas veikia. Bet, tarsime, žinot, žaidėjas išmeta šimtus metimų, aš matau, kaip jis pataiko. Mano darbas yra tikėto žmogų, jeigu ne, tai tada jam krepšinį išvies nereikia žaisti, bet... Aš sakau, mes tikimės ir šį sezoną, ir jau iki sezonėse rungtynėse, jisai metė ir metė neblogai, jis niekada turbūt jau nebebus metikas, bet jis gali mesti ir taip, kaip Garetas šiandien susimėtė 3-3, aš net nebijoju, kad bus sezone, kaip ir Didi sumestai. Petrilevičius vėliau taškų prisirinko, bet šiaip akivaizdu, kad jam buvo sunkiausias mačas iš tų iki tol žaistų. Čia Huskyčiaus intelekto dalykas, kad Petrilevičiui tai buvo sudėtinga šiandien? Ne, manau, kad komandinė Jonavos gynyba. Matot, jeigu mūsų žaidėjai nepataiko iš toli, mes nesusikūrėm metimų iš toli, faktas, kad mes žaisim per Petrilevičių, per baudos aikštelį. Ten yra krūva ir Pauliui tikrai šiandien buvo sunku rasti tų momentų, kai yra laisvas, keli momentai buvo ir tos kelis momentus pasinaudojo, bet daugiau buvo tikrai bendra komandinė Jonavos gynyba. Ir aš dar pabaigai apie Dominiką Stenionį noriu paklausti. Toks įspūdis, kad eina po kaše, gauna bloką, eina į kitą pusę, gauna bloką, paėmo kamuolį, sustoja, tarsi pasimeta. Panašu, kad pačiam žaidėjui trūksta tikėjimo savim šiek tiek, toks pasimetęs atrodo, ne? Čia vėlgi, čia yra mano kaltė, nes tiek Utenoj, jisai žaidė labai trumpą atkarpą, tiek šiandieną išeina, padaro kažkokią klaidą, aš jį pakeičiu, tai čia mūsų abiejų problema ir mes to išspręsim.